Rugsėjo 30 dieną Seime vykusioje konferencijoje iššūkis Lietuvos energetikai – švaistyti galimybės ar pasinaudoti ES patirtimi – prieita prie pagrindinės išvados. Naujoji Visagino atominė elektrinė padės įgyvendinti pagrindinių šalies energetinės politikos nuostatus. Konsultantų atlikta analizė rodo, kad atominės elektrinės pagamintos elektros savikaina nebejotinai bus mažesnė už elektros savikainą pagamintos dujų ar naftos produktų pagrindu. Naujoji Visagino atominė elektrinė padėtų įgyvendinti ir strateginius Lietuvos tikslus. Vienas jų – prisijungti prie Vakarų Europos energetinės sistemos. Atominės elektrinės statyba – tai yra prielaida mums jungtis prie Vakarų Europos elektros sistemos tinklų. Sudarys prielaidą per Lenkiją, per jungti su Lenkija, jungti su europiniais elektros tinklais. Svarbiausių konferencijos klausimų tapo strateginio investuotojo vaidmuo ir būtinybė. Visagino atominės elektrinės generalinis direktorius Šarūnas Vasiliauskas pabrėžė, kad be investuotojo, net padedant kaimyninėms valstybėms, Lietuva neišsivers. Tai esą paprasčiausiai neįmanoma. Lietuva ir mūsų regioniniai partneriai, turiu omenyje Latvija, Estija ir Lenkija, vieni nepajėgs finansuoti tokios apimties projekto. Tai, kad įgyvendinti projektą, sėkmingai reikalingas strateginis investuotojas. Atsakydamas į klausimą, kas galėtų tapti tuo gyvybiškai svarbiu investuotoju, Vasiliauskas minėjo didelės ES kompanijas, kurios savo turtų galėtų garantuoti paskolas reikalingas projektams vykdyti. Tokį įmonį, pasak ministro Sekmoko, priklausytų ir kontrolinis atominės elektrinės akcijų paketas. Mūsų preliminarių vertinimo strateginis investuotojas turėtų turėti tikslą, tikėtina turėtų turėti tikslą, turėti kontrolinį akcijų paketą. Teigiama, kad naujos Visagino atominės elektrinės statyba – analogų Lietuvoje neturintis projektas. Energetikos ministro žodžiais tai būtų didžiausia Lietuvos istorijoje plyno lauko investicija. Jis siektų nuo 3 iki 5 milijardų eurų vien pirmajam blokui.